Na štai dabar nedidelis eksperimentas, įvedėm universiteto gatvę ir pasižiūrėsime, ar mus teisingai išves veizas atgalios. Sukite dešinien ir tada sukite kairien. Taip, kol kas viskas kaip priklauso, kaip lenktynėse. Taip, stop dar linijos kol kas nenupieštos, bet turbūt bus netrukus nupieštos. Sukite kairien ir tada sukite dešinien. Taip. Sukite dešinien. Bandysim išvažiuoti į universiteto gatvę. Čia jau bus vėlgi įvažiavimas iš kitą rajoną. Sukite kairien. Priekyje kliūtis. Na, matome, kad daugybė pėsčiųjų gatvėse. Taip, dabar mus apves ratuku. Nelieps važiuoti į Pylimo gatvę. Sukite kairien. O per visų Šventųjų gatvę suksime ratuką. Tai nėra artimiausias kelias, tačiau jis, na, teisingiausias pagal naują sistemą. Apveda ratu. Jo, mus apves netgi per Subačiaus kalną. Sukite kairien. Na, galima bent jau konstatuoti, kad veizas tikrai persijungė į naują režimą. Galiu konstatuoti, kad važinėti po Vilnių tapo įdomiau, nes nežinai, kas laukia už kampą. Matot, atvažiuoja ir iš priešakio automobiliai, ne savo juostą. Smagu. Ir Vilniuje gyventi galima. Ir turbūt bus galima gyventi dar geriau kažkada. Ha, bet čia negalima sukti į kairę, todėl Subačiaus gatvės pasirinkimo nebelieka, turbūt mes važiuosim per Latako. Sukite dešinien. Per Latako gatvę. Į senamiestį. Na gerai, išbandysim. Sukite kairien. Štai schema dar viena, ties įvažiavimu į užupį, pavadinkim, nuo Subačiaus kalno. Už 800 metrų važiuokite tiesiai. Lekiam tiesiai. Na štai universiteto gatvė, galimybė įvažiuoti per čia. Ir tada sukite kairien. Per Latako gatvę. Sukite kairien. Ir tada sukite dešinien. Veizui kol kas 10 balų. Naujoje tvarka jis perpratęs puikiai. Na, čia kol kas nieks nepasikeitė. Sukite kairien ir tada sukite dešinien. Na, matoma, eismas draudžiamas žemyn į Pilies gatvę, čia viskas aišku. Sukite dešinien. Bet pro rotušę mūsų veizas kažkodėl neveda. Per Švarco gatvę. Gerai. Turbūt irgi neblogai. Nukirsim kampą ir išvažiuosim tiesiai į universiteto gatvę. Na, matom, gatvelėmis važiuoti yra nesunku. Nukirtoma kampą per Gaono gatvę ir išvažiavome į universiteto gatvę. Na, jeigu būtume darę kilpą, tradicinę kilpą, būtume štai išlindę šioje pačioje sankryžoje. Iš kairės pusės Dominikonų gatve. Stop ženklas, praleidžiame ir važiuojame tiesiai, kur mums leidžia naujasis kilpinis eismas. Išvažiuoti iš senamiesčio pro prezidentūrą. Taip kaip ir matėme schemoje pačioje pradžioje. Dviratininkų linija nutrinta. Štai, pabėgom iš senamiesčio.